Atveskit Prometėją. Ir pakvieskit liudininkus. Mes privalom viešai išnagrinėti šitą bylą. Mes kaltinam Prometėją pavogus dangiškąją ugnį. Ugnis geras daiktas, bet ji turi priklausyti vienam. Hefaistai, atsikelkit. Taip, vienam, nes kitaip nebus pas. Teisingai, vienam ir buvo įsiusta, bet šitas beprotis išdalyja ją visiems. Hefaistai, broliu, ir tave nupirko. Man reikia gyventi. Matai, kiek daug bėdų pridarė tau ugnis visiems žmonėms? Pasidarykime ją tarp savęs. Aš būsiu vyriausias, tu mano padėjėjas. Ugnė yra daug gera, bet yra ir blogio. Ką tu reikės? Suprantama, kad gėrė. Matai, kai gėrės tik kanakį klausyti, tai jis negėrės. Kaip tu suprasi? Ugnės, kanakį klausyti, tai blogis. Ir privalo visiems žmonėms klausyti. Tai paskutinis tavo žodis? Taip. Kvailys. Ir taip nedarė! Monika, tai čia!
prašyti leisti mums draugams nuotykį.